toks Panevėžio atsidarena yra šių rungtynių intro. Armonikos, akordeono virtuozas Martynas Levickis atliko Lietuvos Respublikos himną. Vėl atgautų sportinę formą, vagia kamuolį panevėžiečiai, Peineris greitoje atakoje ir Kreimeris blokuoja jo metimą. Nors Lietuvos rytas, tarkim, pagal rezultatyvumą užima trečiąją vietą Europos taurės turnyre. Pastaruoju metu labai rezultatyviai žaidžia Šeštofas. Mauro Kepalydis, kaip ir sakėme, Čepukaitį traukia iš polentos, Beranas, laisvas, meto taikliai, 10-4. Na, čia Rūtpersis tengia Žanis Peineris. Ir išviršau. Aukštikalnis maitina kamuolių brolį. Prieš jį su dvigubinta gynyba, Lukas iš toli, pataiko. Nelėtesnis tikrai. Tai Adas praranda kamuolio kontrolę ir Rokas iš viršaus. Mečinas galėjo ir anksčiau atsikratyti kamuoliu, kaip drąsiai meta iš toli. O čia vėl tuo, ką geriausiai gali vilniečiai. Spėja atiduoti kamuolį Beranui. Ir jis įrašo rezultatyvų perdavimą, Lietuvos rytas jau priekyje. Po greitinti sudėti, ją padaryti žemesnė, Vitalijus Čiornas iš toli, Šeštofas. Labai reikėjo šio tritaškio lietui vieną taškelį, Girdžiūnas pabaigs pirmąją mačo dalį aikštėje su įkirtimu. Oi, Adas Iškevičius, kokia širkšti jo gynybos klaida. Du iš dviejų, tai buvo jo pirmas netaiklus metimas, visiškai laisvas brolis, vėluoja Jomantas, kur Echodas. Bet čia padvigubinta gynyba, yra laisvų žmonių. Ir va to rezultatas. Kaip vykusiai Kurtinaitis sustrategavo savo žaidimą, Jomantas. Nebesilaiko, jeigu matėte, Jomantas nepataiko iš pokrepčio, bet Artūras ištaiso Lietkabelio žaidėjų jėgos. Na, aišku, laiko dar labai daug. Jis dar neatsakytas klausimas, kodėl Leonavičiaus nėra, kodėl nėra Žygimanto Skučo dar jūs. Tikrai solidžiau ir demonstravo kokybiškesnį krepšinį. Vados spraga, Tarolius. Prašo palikti vienas prieš vieną. Mauro Kepalydis, komandos draugus. Kairė ranka ir taiklus puskablis. Sakau, labai jaučiasi, kad žaidėjai, na, netiki. Galbūt netiki, kad gali laimėti. Netiki treneriu. Na, palaukit, dar neskubėkim. Dar reikėjo daryti šiek tiek anksčiau klaidą. Lorenzo iš pokrepšio pataiko. 7 sekundės. 5. Kreimeris pataiko, puikiai vilniečio ataka, sudegintas visas. 75-69 Vilniaus Lietuvos rytas iškovojo 12 pergalę, išsaugo 3-ją poziciją turnyro lentelėje.